Gatavotų kaišą jam visi kuršiai, vykšina kariškė, iškėpęs neglenėdė. Burkų jį, barbimą turkų metėdų kuršio vana. Kūna ginko šiam kutėdžių, kuršio vėjo to kutė. Kut Michaliu, barčiai, kur metį reikvėdėm žitė. Episi, išrangėme jotką, kad ugnėkus lydė. Tukta, silkimės medžių, vartą žioną, tu zmytą. Ухаза сикарар мене, хаза тутор, хаза посар. Угадумна унатыр, уйнар узуна шор росар. Хагасу юху писине, тихоман уйналыли. Бекшаян, ойхойнаян, унагла хаза кыргуе.